džiaugiamės, kad lietus jūsų neišbaigė ir susirinkot į tokią gražią šventę. Ar nuotaika gera? Why you there? Iškelk rankas, sakyk, o, o, o.
Ну
Kągi, rezultatas vienas vienas. Na ką, sveikiname Dovydą ir dėkojame Edvardui Vaicekauskui. Pabandė pasipriešinti nieko. Na ką, Karolina, nieko dar Pradedam! O va tai, vienas krišė, pasiruošt, pradedam! Trimantė! Kągi, nieko rimgai nenusimė. Pasiruošėm, pradedam! Na kągi, Aurimas čia kol kas savo žodžius. Pasiruošėm, pradedam! Kągi, Vaidas pirmauja. Pradedam! Na, pavok dabar atkakliau, tikrai Karolį dėkoju. Pradedam! Na, kągi, Vaidė. Priminsiu, kad tai dvi kvotas trečiosios vietos. Pasiruošt, pradedam! Karolina pirmauja 1-0 dėl čempionės vardo. Pradedam! Taip, na kągi, Vaidas gerą taktiką pasirinko ir... Pasiruošt, pradedam! Na kągi, Andžela... Na kągi, merginos, sveikina Matėjusią prizininkės. Pasiruošt, pradedam! Pasiruošt, pradedam! Rodo, palietė, nu kągi, teisės vis tik buvo arčiau viską mane. Apdovanojo varžybų teisės Artūras Mačionis. Rimgailė Gazdiauskaitė jūs paploja, to mes sveikinam Rimgailę. Sveikinam Rimgailė Gazdiauskaitė Petroškų kaimo atstovė. Sveikinam Karoliną. Kągi, tautai, ovacijos sveikinimai ir trečiosios vietos apdovanojimai. Labai gražiai, Dovydas ateina su dukryte.